Treneri, nuo idėjos finaliniam šilpukui pamačiau įspūdingą spurtą, kurį atliko ne žaidėjas, o jūs pats. Kokie išgyvenimai būtent po tos pergalės, jums pirmoji Optibeta lygoje? Taip, pirmoji pergalė, tai tikrai ypatingas momentas, neslėpkim, net nebėjau, kad tai, kaip ir sakiau praeitą savaitę po pirmo turo, kad tai tik kelio pradžia ir mes į jį įėjom. Ir tai tikrai labai ypatingas momentas, labai džiugu, nežinau, trečias toks gal įsimintiniausias epizodas, pirmas buvo dukros gimimas, antras vestuvės, trečias yra top 3, tikrai šitą pergalį liks visada man atminti. Grįžtant prie rungtynių, gana tokios rungtynės prasidėjo apylygiai, viena kita komanda, na ir turėjot nelengvą momentą, buvo gerą progą sukūrę varžo ir labai sėkmingai sužaidė Giedrius Zinkevičius. Manote, galėjo šis epizodas turbūt įkvėpti ir kitus komandos žaidėjus? Manau, taip, tai buvo, kaip sakyt, vienas iš to įkvėpimo momentų, bet ta prasme, tas momentas prieš tai mes turėjom tikrai gan gerus presingo momentus ir tikrai gan gerai tą visą planą, ką mes su treneriais sugalvoja, buvom prieš rungtynės, tai žaidėjai ne tai, kad 100-120 išpildė tą visą. Ir taip, kaip jūs sako, tai buvo vienas iš impulso momentų. Bet aplamai komanda jau per apšilimą, jau rūbiniai, ta prasme dėgė akis, kito negalėjo būti šiandien rezultatų. Na, atlikote keitimus, bet irgi atkreipiau dėmesį, kad keitėt puolančiosios grandies daugiau žaidėjus. Greičiausiai padariau išvadą, kad gynimas jis tenkino, o puolime kaip tik dar energijos pridėjo, nors ir taip prieš tai gerai žaidė. Truputį pataisysiu, absoliučiai visi tenkino. Keitimai, suolelis, personal, absoliučiai visi tenkino. Dėl ko atakuojančius labiau keitim, nes norėjome truputį perdengti jų gynėjus. Ir neleisi jiems laisvai kurti, kas buvo pirmose rungtynėse. Mes per daug davėme erdvės jų gynėjom, gavosi, kad mes gynėmės per daug. Todėl norėjom tą energiją išlaikyti visas rungtynės. Ir manau, žaidėjai, sakau, ne tik gynyba, o absoliučiai visais esu patenkintas. Na ir aišku, apie tribūnas irgi, Marijampolės tribūnos žinomos ir jų palaikymas jautėsi. Na ir toks įspūdis, kad antrajame kelnie dopingo gavo dar žaidėjai, nes mačiau, kaip Žygimantas Baltrūnas ten rūko nuo savo aikštės pusės, tai porą žodžių dar apie žiūrovus. Tai žiūrovam, tai čia mūsų tas varikliukas irgi, kuris mums padeda eiti į priekį, čia mūsų 12, 13 ir 14 žaidėjas čia į Sūduvą, tegul neužpyksta visi kiti, taip ultras turi gal ir kiti, kaip Žalgirių, tai, bet fanai ir visi aistruoliai Marijampolėje vienareikšmiškai geriausi. Na ir turit savo, kiek žinau, ir asmenių žiūros sėdi virš jūsų, jau pasveikino, turbūt sakiau, žodžius kokius. Tėtis dar nepasveikino, matau, laukia dar. Su broliu, bet jau mama, iš mamos gavau bučkį. Kad toliau tų sveikinimų būtų tik daugiau. Ačiū labai, ačiū. Gerai.